Kilusi aš esu iš Mažeikių krašto, iš mažo pievenų kaimelio, visai netoli Viekšnių. Ir kuo garsus mūsų kraštas, kuo garsus Viekšniai, tai manyčiau, kad jie garsus yra žmonėmis, pirmiausia žmonėmis. Tarkim, Viekšniai, jie garsus ir kultūros vertybėmis, ir žmonėmis, kurie garsino Viekšnius praeityje ir kurie garsina dabar. Iš Viekšnių yra kilusių tikrai didelių asmenybių, daug pasiekusių, daug sukūrusių. Ir man kaip paveldosaugininkei šitas kraštas, ypatingai Viekšnių miestas, yra labai turtingas kultūros paveldu. Tai ir šita vaistinė, kurioje mes dabar esame, tai yra be galo įspūdingas, įdomus objektas. Čia, kai atvežame ekskursijas, ypatingai iš tolesnių Lietuvos vietų ir iš didžiųjų miestų, visi stebisi, kodėl mes apie tai nežinome. Nes tai išties be galo vertingas paveldo objektas. Toliau, jeigu nueisime į Viekšnių malūną, nesvarbu, kad jisai kol kas nerestauruotas, nesutvarkytas, jisai vis tiek turi savo magiją. Kai išgirstu, kalbant apie Viekšnius, man galbūt pirmiausia į galvą ateina vaikystės prisiminimai. Kadangi kilus esu iš netoli Viekšnių esančio kaimelio, iš pievenų, tai kai vaikas buvau, mane tėvai atsiveždavo čia į tokias garsias Viekšnių mugės. Ventos pakrantėje toks iš vaikystės prisiminimas, daugybė žmonių, daugybė prekiautojų ir ta linksmybė tokia, na, man vaikui buvo kažkas ypatingo tokio. Čia gyveno teta ir tėvai važiuodavo pas tetą į svečius ir labai laukdavo vasaros, labai laukdavo tų mugių. Na, o dabar, kai esu savivaldybės paveldosaugininkė, kai tenka rūpintis paveldo objektais, tai pirmiausia Viekšniai man susiję su ir, aišku, ir su žmonėmis, puikiai čia kūrenčiais, gyvenančiais, be galo draugiškais, išradingais, bet ir su pastatais. Viekšnių mieste išties yra daug kūrenčių žmonių, šiandien kūrenčių. Pirmiausia, norisi paminėti Kalvius Stankus, kurių šaknis yra čia, būtent Viekšniuose. Ir vyriausiai Stankų, Algirdas Stankų, kuris meistriškai įvaldęs Damasko plieną, čia jau aukštasis pilotažas yra, jo darbai įeis į meno istoriją, na, ką ten įeis, jie jau įeina. Ir ta jo darbų gausa ne tik Lietuvoje ir užsienio valstybėse, jisai garsina ne tik Viekšnius, bet ir visą Lietuvą. Turime dar Kalvį tautodailininką Česlovą Pečetauską. Be galo talentingą, šiltą, nuoširdų žmogų, didelės širdies žmogų, kurio daug darbų yra tiesiog padovanotų Viekšniams ir ne tik Viekšniams. Kai kalba kur nors pasisuka apie Viekšnius, man kažkodėl pirmiausia aš pagalvoju apie keramiką Vitalijų Baltutį. Nes Viekšniai nuo seno yra žinomi kaip puodžių miestas, gilios puodininkystės, gilios keramikos tradicijos. Norisi paminėti ir dar vieną su Viekšniais giliai susijusią menininkę, tai yra grafikė Asta Norkutė, iš kurios protėviai kilę būtent iš Viekšnių, jie ilsisi senosiose Viekšnių kapinėse. Ir pačios kapinės yra labai įspūdingos. Nėra Mažeikių rajone daugiau tokių išskirtinių kapinių su tokiais vertingais paminklais išsaugotais. Tai čia reikia dėkoti ir Viekšnių seniūnijai, kuri stengiasi, kad tie senieji įdomieji paminklai liktų. Taigi, Astos protėviai, kaip minėjau, kilę iš Viekšnių. Ir gražu tai, kad Asta nenutraukė ryšio su Viekšniais. Ir tai rodo ir paskutinis jos toks kūrybinis darbas,
atvirukų rinkinys, atvirukai su Viekšnių miesto sakraliniu paveldu. Juose tiek įdėta širdies, tiek įdėta jausmų, emocijų. Ir sakykime, kai kuriuose atvirukuose netgi iškarpos iš paveldėtų meno kūrinių, iš paveikslo, iš mamos skarelės, su kuria jinai ėjo į bažnyčią, į laidotuves. Tai jaučiasi toks stiprus ryšys su savo šaknimis. Nesvarbu, kad jinai negimė čia Viekšniuose, bet jinai labai jaučia tą ryšį su Viekšniais. Nors yra sakoma, kad savam krašte pranašu nebūsi, bet jo ir nereikia būti. Reikia tiesiog dirbti tai, ką moki, tai, ką sugebi, stengtis gilinti žinias. Ir nu, galų gale dirbam ne dėl to, kad kažkas pastebėtų, kažkas pagirtų ar ten kokie apdovanojimai teiktų. Tiesiog reikia dirbti tai, kas yra malonu, kur matai prasmę ir tai, kad tu esi vietinis, tai yra pliusas, manyčiau. Norisi paminėti ir fotografus, fotografų šeimą, Sigitą ir Loretą Kazlauskus, kurie išmaišę visą Žemaitiją, nufotografavę įvairiais kampais įdomiausius Žemaitijos objektus ir aišku, ko gero labiausiai išfotografuotas Viekšnių miestas. Kiekvienas jo kampelis, kiekviena detalė ir na, labai toks savotiškas, įdomus braižas. Ar Sigitas fotografuos obolį, jisai nu, pačią gražiausią atrodo obolio vietą pagaus. Ar tai sena lenta bus, ir tai bus puikus apšvietimas, kur matysis tos senos lentos, ar tai dažų sluoksnelis, ar tai kažkokia sena rėva paveikta laiko ir orų žinoma. Tai išties Viekšniai be galo turtingas miestas. Viekšniai yra vienas iš didžiausių miestų, kadangi turim aviacijos muziejų. Esam aviacijos pradininkai. Puodynių dar turim muzikos mokyklą, meno ir gimnaziją turim, bažnyčią turim, parduotuvių, jo, ir dvi cerkvę bažnyčios. Turim. Cerkvė labai jo, graži. Tai vat visiem kokiem reik tikėjimam ir kur nait. Iš tikrųjų, tai Viekšniai didžiuojas tom, kad Mažeikių rajone sakoma ir tik du miestai, Seda ir Viekšniai, kurie turi Magdeburgo teisės. Mes jaučiam savo žemėj esantis nu, tam tikroj lokacijoj Žemaitijoje ir viena tai iš tų dalių yra Viekšniai. Mūsų lokacija tai būtų Plungė, Skods, nu toksai Kalvarija. 70 km spinduliu. Ir mes čia visą laiką jaučiamės kaip vietiniai, kaip čia gyvenantys, kaip žemaičiai. Čia yra mūsų pasirinkims ir mes nenorim būti kažkur sostinėje, čia yra mūsų pasaulio centras. Ir čia geriausiai mes jaučiamės. Tai mūsų žemė. Ir mes esam tos žemės gyventojai. Tiesiog ir o mūsų ta tokia kūrybinė paskirtis ir kad kaip upis teka ir atspindi vaizdus, taip mūsų paskirtis yra, kadangi esam fotografai, atspindėti savo kraštą ir fotografuoti ar kažką įamžinti, mums svarbiausia yra būtent iš to savo krašto. Taip mes turim. Turim viską, ką mums reik. Jo. Ir svarbiausia žmonės. Turim daug draugų. Užsiemam labai intensyviai klubinę veiklą. Turim savo klubą, kuris vadinas Lokys. Ir tai grupė žmonių, kurie labai intensyviai keliaujantis yra. Geriausia, kur nėra mūsų, bet
Mes galvojam, kad... Nežinau, aš tai esu patenkinta, nes man čia primena ir Anykščius, pušynai, ta upė, ta tekmė. Ir žmonės gilus, tokie, kaip reik. Mes esam čia ir mums patinka čia gyventi. Ir sakyčiau, dabartiniu metu mes esam tiesiog laimingi. Esam sveiki, galim užsiimti kūrybą, džiaugtis savo apylinkėm. Tuo metu, kai televizorius labai neigiamus dalykus kleidžia, sakyčiau, mes esam laimingi ir gyvenam netgi per daug gerai. Šiais laikais ir renginių, ir visokių parodų kiekvienam mieste, miestelė yra daug. Reik tik tais judėti ir pasiimti tai, kas yra. Šaknis tai yra labai paprasti dalykai, tai gamta, piliakalniai, be kurių negalėtumėm turbūt išvažiavę svetimoj šaly gyventi. Užtenk to, kad nuvažiuojant Šatrijos piliakalnį ir pažiūri į tolius, ir tu tikrai gali pasakyti ir pajausti, kad čia yra tavo žemė.